Esu senovės baltų kūrybos draugovės Jono Kūnų vadovas. Ko gero, čia vietame turėtų stovėti mano kolega Tomas Rukaitis. Jisai yra kaip ir vienas pagrindinių organizatorių šito renginio, bet kadangi šiuo metu šičia nėra, stoviu čia aš. Esu kitos pusės šio festivalio organizatorius ir karinės dalies, mes susirinkom konkrečiai tai, ką matote kovas, visas batalijas, visą kitą, ką matote šiame renginyje, tai yra konkrečiai nuopelnas mūsų organizacijos, jau tai jos pasaulių. Užsiimame tuo, ko gero, 15 metų Lietuvoje ir šiuo atveju vienas iš mūsų organizuojamų renginių buvo mestas, ko gero, į Alytų. Atsibodo žiūrėti, kad kiti miestai turi savo panašaus pobūdžio šventes, o Alytus kažkodėl tai iki šiol neturėjo. Ir organizavome Apuolėje, organizavome dar daugelyje miestų, jau Apuolėje dabar turėjome 10 festivalį, šičia irgi turime 2. Ir manau, kad nežiūrint į visokius keblumus, dar kažką, tai tas festivalis augs ir didės, kadangi idėjų turime labai daug ateinantiems metams, turime sukvietę apie galą daug žmonių, su visais apšnekėję visi labai džiaugiasi, kad tokio formato festivalis vyksta čia ir iš Lietuvos besidomintų žmonių. Manau, daugelis sutiks, kad tai, ko gero, virsta į bene vieną didžiausią šio formato festivalį visoje Lietuvoje ir manau, ateityje mes pernešim net į Kernavę. Tai, ko gero, dėkui Stasiui už tai, kad šis renginys vyksta toliau, ne tik vasaros metu, festivalio metu, bet ir dabar atgimsta šioje parodoje, taigi dėkui. Dėkui tau, dėkui Tomui Šiškaičiui.